Taigi, brangus mano kanalo žiūrovai, šiandien atėsime baseiną, nes darbė kontento nėra, mano priekaba sulaužė. Tai, kadangi orai atšilo, reikės statyti baseiniuką. Tai žiūrėsim, kaip seksis, kas gausis. Gaila tik tais, kad statysiu čia, kur bandžiau atgyvinti žolę, bet teks dabar nebegaivinti žolės, nes bus batončių. O čia bandžiau atgyvinti žolę, nelabai man čia išėjo. Tai žolėje taip pat tai bus batončiukai. Tai va, rudinį reikės turbūt viską išrinkti ir persėti. Ir trampoliną reikės biškį patvarkyti, o baseinas bus, žinot kur? Baseinas bus toks. Baseinas atysim, va čia va. Štai vietai. Nesustatęs, negaliu pasakyti, kiek laiko užtruks. Flemo čia matos krūmus, reikia apkirbti biškį. Bet gerai yra. Paskirtis, kaip matot, stovi, atveikia visus vėjus, viską. Lietus. Kas dar nematot, va atrodo taip. Čia tas krūmus plitelė mano. Tik kad krūmai labai staigiai pradėjo želti ir reikės kažkaip juos apkirpti. Dabar dar kol kas tipo negalima, apie želį mėnesį kažkaip galės kirpti, nežinau. Jau gerai prisimenu. Tipo paukščiukai lizdėlius sukirpti taip toliau. Tiksliai neprisimenu, kur čia. Pataisys mane kas nors, jeigu žinot, kaip čia Vokietijoje yra. Nes aš užpernimą atrodo, gegužės pradžioj, balandžio gale, kad čia šnai tik tai. Nu, turim filtrą. Turim uždangalą. Čia dar kažkokio, nežinau kas čia yra, čia turbūt dedas flora tabletas iš flow clear kažkoks. Jo, čia kažkaip dedas tabletas, man atrodo, į jo. Nu ką, ir čia yra baseinas. Reikia dabar nusinešti, išpakuoti, a ne? Ja. Ir pamėginti surinkti. Nu ką. Va, baseinas, kaip matot, yra 3 metrai šiam 6 plotis. Skersmo tiksliau, skersmo yra 3 šiam 6. Ir dedu kamerą ir einu surinkinėti. Lakstai? Tai va, dedu kamerą ir einu surinkinėti ir išsipakuoti. Nu ką, hebrytė, nustojau timelapsą daryti, atrodo va šitaip, dar viską, čia man reikės pagalbos, kad padėtų surinkti, čia vieną pompą, čia kitą pompą, nežinau, kurią naudoti iš tikrųjų, nes ta yra su kartu su baseinu, bet kaip supratau, yra nieka gera iš jos, čia dar kažkoks filtras, čia kalkių, dedas kalkės, kalkių tabletės, va, čia dar reikės biškį pareguliuoti viską, tai va, atrodo panašiai taip. Batutas va, baseinas. Sakiau, reikia tinklą prapjauti, kad čia galėtų tiesiai baseiną šokti. Tai va, bet jis yra biški toksai, nu, nėra labai gilus. Tai va, dar reiks biški koją šią pareguliuoti, kažką sugalvoti, padėti, nes čia, kad čia va, man vis koja grįžt atgal kažkokias lentelės. Nu, gal vanduo prisipils, bus biški kitaip bus. Bus gal biški geriau. Va, nes vis skersai sto. Nėra lygiai va, matot kaip sto skersai. Nėra kaip įtėmė. Nu, bet prisipils vandens, biškį pasies. Turėtų būti viskas ok. Tai va, einu dar mėginsiu čia kažkas užžiūrėti, kokie filtrai, dar kažkas, kiek įmanoma tiek pajungsiu. Ir kviesios, kaip sakant, pagalbą, kad padėtų. Nes tokio dalyko nesu aš daręs, tai įdomu pačiam, bet jau pradedu nervuotis, nes nelabai išeima. Tai va. Tokie reikaliukai. Nu, o kitas video turbūt jau bus iš baseino, jeigu prišils. Nors abejoju. Ką brangėjai? Baseinas uždengtas, už manęs. Valgom dešrelės. Kepam dešrelės, kepam. Pavalgysim. Ir karačiai bus. Niurikti. Niurikti tai. Niurikti. Jo, pamatysit. Jeigu kiaušiukai nesumažės. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Kitau paragaut kameroj, kiek laipsnių yra. Nu, čia beveik 2 coks. Nu, čia tiesiai saulė šviečia ta. Tai va, šoksim, pastatėm, kaip sakant, ir reikia išmėginti. Skandintis eis, papas.
tuoj subanim. 3, 2, 1, gerai? Nuskaičiuojam. 3, 2, 1. Nu? O, normaliai visi. Pastatėm, išmėginom, galime šildytis dabar. Nu ką, niekai rašinėjau video. Tai ką, jebra, pastatėm, išsimaudėm, lipsim dar kartą, biškį vanduo šalts, va kaip matė 17 laipsnių, beveik 18, bet nu, lauk irgi 17, tai kaip sakant, normaliai. Ačiū visiems tiem, kas žiūrėjot ir nu ką, žiūrėsim, kokio kontento bus vėliau. Iki sekančio mano video. Iki.